vadindama viena ryškiausių porų šiame konkurse. Martinas yra atletiškiausias vyras, nenuostabu, nes jis yra sportininkas, pasiekęs daug laimėjimų imtynių sporte, daugkartinis aukso ir sidabro pasaulio ir Europos čempionas. Jis kartu su šokėja 23 metų Cecilija dalyvavo Švedijos televizijos šokių projekte ir jį laimėjo. Cecilija sako, kad Martinas yra puikus pavyzdys, kad tikrai kiekvienas gali išmokti šokti ir užkariauti šokių aikštelę. Beje, Martinas pradėjo šokti tik prieš 4 mėnesius. Ir atrodo šokių projekte, kaip dažnai ir pasitaiko, užsimesgė ir kai kas daugiau nei tik šokiai. Martinas ir Cecilija po televizijos projekto tapo pora ir gyvenime. Taip, ir Martinas ir Cecilija šoka pasadoblį. Žinote garsios švedų roko grupės Europe kūrinį.